aš turiu lyg kortelę, su kuria nuskanuosiu ir keliausiu su tramvajum į toliau į miestą. Taip galima. Su lyg kortelė galima keliauti autobusais ir tramvajais. Ir labai patogu, nes jis kainuoja 5 eurus tik tai. Ir papildant bet kokią sumą, tu gauni pigesnį kelionės kainą, tu gauni nuolaidą. Ir tramvajai labai patogu, labai greitai, labai, labai greitas susisiekimas su bet kuria. Atvykus iš taško A į tašką B, atsižymėjau pradžioje kelionės, taip pat reikia su lyg kortelė atsižymėti ir baigus kelionę, kad gautum kažkokią tai nuolaidą. Va, prašau, aš gavau 80 centų nuolaidą. O, nepatogu.